Работаем шендем радицем видео. Чем то болеем? Радицем видео. Бьем возле челлендж. Люка лабы мажи. Ты и Сувика подарим. Виктория. Че Люка. Ир аш Ева. Ир че Мария. Ир Вика. Имкем оранжинę. Čia labai išlikštus. Galvanas tu pažiūrėjai? Tai galvanas labai išlikštus. Ja. Arba arba bananai, arba persikai. Labai neskanu. Liuksiškai. Čia buvo žiūrų. Žiūrų. Suvalgai tą. Čia sabininką pasiemau. Labai skučiai. Tu net tai imsim tokį. Tu vėl tą. Gerai. Paskutiniai jau oraniniai. Atsiekit, kas čia yra. Kaip čia greita? Paskutų vaiką. Žiūrėkit, kaip liuktu. Na dabar tai ragausim ne vienodai. Čia bus labai neskanu. Negaliu, sakau, pas kiaušinis. Padirkit. Kokį tu pasiėmėjai aš tada šitą. Aš tik mėlina. Давай, Жунгал. Жунгал, отдай тебе там быть.